Sveiki. Kaip jau mūsų programoje numatyta, pradedame konferencijos darbinę dalį. Tai dabar vyksta kaip ir mūsų pirmasis plenarinis darbinis posėdis. Ir jau metu mes išgirsime keletą pranešimų. Aš tik tai kad netvyko ponas Leonardas Kominskis, atsiuntė trumpą tekstelį, mes ją turėsim vėliau. Na, o dabar laikydamiesi mūsų grafikų, mūsų programos, pradedant ir aš kviečiu profesorių, habilituotą daktarą, Europos parlamento narį, jums visiems gerai žinomą Vytautą Landsbergį. Džiaugiuosi, kad vyksta šita konferencija. Labai svarbių, jeigu ne visai beviltiškų klausimų, bet visada turime būti savo vietoje ir savo mintimi, savo idėją skelbti tai, kuo tikime, būdami įsitikinę, kad tai turi prasmę. Ir todėl aš sutikau čia dalyvauti, nes iš tikrųjų tema yra ta, kurią mane vieną kartą yra tekę liesti europiniuose forumuose. Ir dažniausiai savotiškose aplinkybėse, kada pasisakymai, aš kai ką galbūt ir būsiu priverstas pacituoti, bus trumpiau negu atpasakoti, paskui susilaukė privataus pritarimo. Ir žmonės prieina, spaudžia ranką ir sako, labai jūs teisingai kalbat, kaip gaila, kad mažai kas taip kalba. Bet tie, kurie spaudžia ranką, man jie patys nekalba. Jie pritaria. Na štai, tokia yra padėtis, mes ją labai gerai pažįstam iš sovietinių laikų, bet tų papročių yra visur. Ir tam tikrų nusistatymų, varžybosi ginti savo pozicijas, galbūt tam tikro psichologinio teroro, jų yra visur. Ir kiek aš čia spėsiu, aš apie tai pabandysiu šiek tiek pakalbėti. Ir kadangi sakiau, mane išvengiamai teks kai kur remti savo paties tekstės, tai aš pradėsiu nuo eilėraščio, kuris vadinasi Europos parlamente, iš knygutės vaikams, bet ne visai mažiems, kai kas ne visai mažiems vaikams, jau paaugusiems. Na, buvo tokia Valančiaus paaugusių žmonių knygelė. Pirmiau vaikų knygelio, paskui paaugusių. Tai čia ir taip yra abi beveik to žanro. Štai eilėraštis Europos parlamente. Jūra svarbi ekonomiškai. Dangus irgi būna svarbus. Mėnulis mažai, nors ir mainytųsi vis kitoniškai. Žvaigždės visai nesvarbios. Debesys, jeigu lyja dar, jeigu barbina daržą, bet ne jų nenaudingi skirtingi pavidalai. Gaminti yra ypatingai svarbu. Nebūtinai kokia mintį. O ar vaikščioti vakarais po du, ar jaustis pavasarį šventiškai, palikta nacionaliniai kompetencijai. Vaikai, ir tu, Marija, pagelbėkit žmoniją. Žmonija iš tikrųjų, ypač mes kalbam apie Europos civilizaciją daugiausiai, kuri turės savo didelių problemų santykiuose su kitomis civilizacijomis, Europos arba vakarų civilizacija, yra didelėje krizėje. Vienas tos krizės pagrindas yra
Na, materializmas, pasakytume, toks požiūris į gyvenimą ir į svarbus klausimus, kas yra svarstytina, taip kaip aš čia maždaug surašiau. Nes jūra svarbi ekonomiškai, tai man buvo toks, čia yra citata. Vienose debatuose, kai aš išgirdau, pagalvojau, na, visai. Jau į kur mes nuvėjomums, jūra svarbi ekonomiškai. Jeigu ne ekonomija, tai maja galas ta jūra, reiškia. Ne jinai turi kokią dvasinę reikšmę, ne jinai turi kokią nors kitą reikšmę žmogui. Galų galia tai ir gamta, lygiai taip pat, dar jeigu ją gelbstime, tai todėl, kad, matai, kitaip reikės brangiau mokėti. Jeigu žmonės gelbstime nuo degradacijos, nuo išsigimimo, nuo visokių nelaimių, kurios juos žlugdo, tai irgi dažniausiai argumentas yra ne tas, kad reikia žmonės gelbėti, bet argumentas tas, kad kitaip valstybė reikės dar daugiau mokėti. Reiškia, visur yra tas požiūris, kas yra svarbu ekonomiškai, kas nesvarbu ekonomiškai. O kiti atžvilgiai yra visai kitoj plotmėj. Esu nekartą sakęs, kad atrodo, jog viso pasaulio vadovai yra marksistai. Jie kalba tik tai apie, na, sakysim, augimą ekonominį, ten čia svarbiausias dalykas. Apie dvasinį augimą arba smukimą niekas nekalba. Gal taip kaip pagal Marksą, jeigu bus pilvai užpildyti, reiškia, tai tada žmogus ir laimingas ir pakils dvasia. Bet iš tikrųjų taip neišeina. O išvadų nėra daroma. Galbūt lengviausiai kalbėti apie tą konkretiką. Tokia, kuris yra suskaičiuojama, kurią galima parodyti, štai tiek procentų mes čia pakylom, štai čia pasmukom, štai čia tokie indeksai ir iš to galų gale mes turime smunkančią liniją. Ir kadangi tema yra, pagrindinė tema čia yra galbūt ir nacionalinė tapatybė, jos problemos išlikimo, ar ne, štai tautinio tapatumo išsaugojimas. Tai aš matau taip ir noriu tai iš karto pasakyti, kad tai nėra konfrontacinė situacija. Tautinė tapatybė ir buvimas Europos Sąjungoje arba kokia nors europinė tapatybė, Europos piliečio ar Europos žmogaus savivoka, kuri būtų pavojinga tautiniai tapatybei. Nes yra daug didesnė problema, tai yra pačios Europos tapatybė, kuri yra prarandama. Ir mes esame jos dalis ir arba mes prarasime Europos tapatybę ir labai mažai kam bus svarbi ten kokia nors lietuviška tapatybė. Gal mes net prisidėsim prie tos Europos tapatybės praradimo su savo sovietinė tapatybė, nes ir Lietuvoje iki šiol vyksta varžybos. Ir varžybos su kol kas neaiškia baigtimi. Yra labai smarkiai ginama sovietinė tapatybė ir propaguojama ir, sakant, rūpinamasi, kad ji neišnyktų, kad neįsitvirtintų tautinė arba europietiška, krikščioniška tapatybė. Tai čia mes turime išspręstus klausimus iš tos pusės. Mes nebekalbam visiškai apie sovietinę tapatybę, o jinai kartais yra laikoma ir beveik atvirai, štai yra tai, ko negalima atsisakyti, kodėl reikia atsisakyti. Tiek daug gero buvo, tiek daug gero sukurta ir taip toliau, dabar kritiškai atsiliepti apie sovietinį laikotarpį, tai yra kažkoks jau politinis žaidimas ar panašiai. Turime šitą užleistą barą. Bet dabar pagrindinė mano tezė yra ta, kurią aš norėčiau kaip nors formuluoti.
Tai Europos tapatybės krizė. Ir Lietuvos tautinė tapatybė, kaip europietiška tapatybė, kuri turi galimybę išlikti, jeigu išliks Europos tapatybė. Ir kuri yra pasmerkta, jeigu Europos tapatybė bus visai kitokia. Na, Europa buvo save sukūrusi civilizacija. Aš sakau buvo, nes taip buvo. O ar yra ir ar bus, tai man neaišku. Ji buvo sukūrusi ne tik save, nes turi vaikų ir už Atlanto, ir Ramiajame vandenyne, tai abi Amerikos, Australija su Nauja Zelandija, kur europiečiai atnešė Europos civilizacijos principus ir kūrė savo visuomenės. Bet dabar kalbam apie pačią Europą, kaip vakarų civilizacijos šerdį. Ir ta šerdis arba kinta, arba nyksta, nelygu vertinimas. Galima sakyti, kinta neišvengiama, nes viskas pasaulyje kinta. Arba nyksta, kaip buvusi kokybė ir pavirs, jau virsta ir pavirs kokia nors kitokia kokybė. Galima pavadinti tai tapatybės erozija arba persimainimo, kuris yra panašus į persigimimą. Debatai dėl ES konstitucinės sutarties, kurią to darbo vadovai, prancūzai, iškilmingai pavadino Konstitucija Europai, kaip tik išryškino tapatybės krizę. Net labai atvirai buvo kalbami dalykai, kurie man paliko nepamirštamą įspūdį. Aš bandydavau kalbėti kitaip. Aš galiu ką nors galbūt ir paimti tiesiog ir prisiminti pats to klausimu apie būtent Europos vertybės vienoje konferencijoje 2003 metų. Ten teko priminti ir dažnai mes bandome priminti Europos susivienijimo ir Europos taikos tėvą Robert Schuman, kuris labai aiškiai sako apie tai, kad Europos civilizacija yra krikščioniška civilizacija ir ji yra giluminė tapatybė ir vertybė, kuri išlieka net ir tada, kai būna neigiama arba traktuojama kaip nebūtinas dalykas. Ir būtent jo citata yra tokia: krikščioniškosios sąvokos išgyveno ir veikia pasąmonėje tų žmonių, kurie liovėsi praktikavę dogmatinę religiją, bet ir toliau buvo įkvėpti didžiųjų jos principų. Tie principai tapo ir išliko šiuolaikinės civilizacijos bruožais. Būtent taip, pavyzdžiui, 18 amžiaus racionalistai, čia šviečiamasis amžius, 18 amžiaus racionalistai paskelbė ir išpopuliarino krikščioniškosios esmės žmogaus ir piliečio teises. Tai buvo tada, kadangi švietėjai oponuodavo bažnyčiai kaip sistemai, kaip struktūrai, buvo suprantama kitaip. Ir dabar labai dažnai liberalios mąstysenos Europos demokratai kalba apie žmogaus ir piliečio teises kaip apie Europos civilizacijos savybę, identitetą ir pasiekimą, būtent ne tik nejausdami, nutilėdami, o kartais ir prieš pastatydami krikščionybės civilizacijai. Kai Šumanas mato, kad čia yra iš to paties kylantis dalykai, žmogaus vertybė, tai yra krikščionybės dalykas iškelti, ir žmogaus atsakomybė, tai yra Jėzaus mokymas,
ir čia man nereikia aiškinti, reiškia, ir 10 Dievo įstatymų ir taip toliau. Ir Šumanas yra pasakęs labai jau žinomus žodžius, kad demokratija už savo egzistavimą turi būti dėkinga krikščionybei. Demokratija bus arba krikščioniška, arba jos nebus. Ir štai Europa eina per tuos klausimus ir išmėginimus jau ne pirmas šimtmetis. Ir kai demokratija būna nekrikščioniška, jinai išsigimsta, jį pavirsta antidemokratija, jį pavirsta fašizmas arba bolševizmas arba dar ko nors. Nors tartum kalbama apie lygybę ir teisingumą socialinį ir panašiai. Tai štai man tekdavo kalbėti apie tuos klausimus, remiantis šitais pagrindais, apie Europos ateitį. Ir kad individualizmas ir brolybė tik atrodo tarpusavę prieštarą. Iš tikrųjų, tai dvi krikščionybės dimensijos ir Europos krikščioniškieji parametrai. Jeigu Europa iš silpnumo jų gėdytųsi, o dabar taip jau būna, kaip išsigandęs Petras atsižadėjo mokytojo, tai jį pasirodytų dar ir neprotinga. Kaip tik tai ryškėjo konstitucijos projekto preambulėje. Aš ten buvau arti, tai aš mačiau tos, buvau dalyvis debatų, dar net nebūdamas balsuojantis Europos parlamento narys. Ir girdėjau kalbant labai didelius autoritetus ir netiesiogiai į pagrindinį klausimą, kodėl apibrėžiant Europos civilizaciją ir tapatybę konstitucijos projekto preambulėje krikščionybė yra nutylima, jos nėra. Nors galų gale, ar tiki ar netiki kas, bet yra istorinis faktas. 2000 metų kultūros yra krikščioniškoji kultūra. O pagrindinis autorius ir vadas Giscard d'Estaing labai atvirai, aš buvau tame jo pranešime, pasakė, kad Europos civilizacija remiasi Periklio įstatymais ir šviečiamojo amžiaus idėjomis. O tame tarpe tartum skylė. Nors Periklio įstatymus galėjo sunaikinti bet kokie nors užėję persai kartu su visais graikais, kurių galbūt ir neliktų. O jau 20 minučių, tai aš labai matau čia lietai kalbų. Tai čia ir tas susikirtimo momentas yra, kuris yra lemtingas. Yra neigimas savęs, tai yra savižudybė, civilizacinė, kultūrinė. Ir iš to kyla labai daug dabarties ir ateities dalykų. Aš mėgindavau pasakyti, kad jeigu buvo vengiama, o prancūzų socialistų vadas net kategoriškai pasakė, jeigu bus žodis krikščionybė, tai mes balsuosim prieš. Na, jie vis tiek balsavo prieš, nors ir nebuvo to žodžio. Bet tai yra toks fanatiškas, reiškia, netolerantiškumas, kurį jau laikas yra įvardinti. Nes labai mėgiamas dalykas yra priminti kokią nors inkviziciją ar kokią nors, reiškia, bažnyčios buvusioje sistemoje yra buvusią netoleranciją, o visiškai nematant ar nenorint matyti didžiulės ir augančios netolerancijos iš kitos pusės. Būtent kas yra apibūdinama kai kuriuose publikacijose, viena yra labai įdomi publikacija, būtų gerai ją Lietuvoje pakartoti išvertus, apie kultūros karus, apie
kultūros karą A ir B. Ir agresoriai kultūros kare A yra radikalūs pasaulietininkai, kurios motivuoja kristofobiją. Na, tokie žodžiai, jeigu kalbėti, tai kalbėti. Ir tai yra karas tarp postmodernistinių moralinio relativizmo jėgų ir gynėjų, ir tų, kurie gina tradicinį moralinį įsitikinimą. O taip pat yra, aišku, ir kultūros karas B, kur agresoriai yra radikalus ir musulmonai, kurie puola vakarus ir yra apsisprendę primesti islamiškosius tabu vakarų bendruomenėms. Ir jie mato tai kaip apie kaip pirmą etapą Europos islamizacijai. Čia yra radikaliai formuluojamas klausimas, bet galbūt radikalai taip ir formuluoja savo tikslus. O mes matome, reiškia, tą multikulturalizmo ir visok panašias idėjas, kaip teigiama, kaip, arba kaip neišvengiama ateitį, kur Europa galų gale ir nebus krikščioniška vien dėl susimaišymo. Bet dar prieš susimaišymą ji jau atsisako krikščionybės kaip vertybės. Ir galima sakyti ir tokiais atvejais, kaip diskusijose, dėl to, ar turi būti kas nors sako pasakoma ar nepasakoma apie tai, save apibrėžiant, savęs identifikavime kaip Europos konstitucijos projekte. Čia ateina į vieną krūvą tokios problemos, kaip mano jau minėtas materializmas ir viso pasaulio reikalų, pirmiausiai vertybinis matymas pro materialią pusę. Kai man tenka kalbėti su vaikais Lietuvoje, jie susidomi ir jie pradeda mąstyti, kai pakalbinu paprasčiausiai, kur yra laimė. Štai vaikai, jūs atsakote į klausimus, ko jūs norėtumėte palinkėti tėveliams, kad jie atsako, kad tėveliai turėtų daug pinigų. O man kyla minčių, o ar jūs nenorėtumėte, kad tėveliai mylėtų vienas kitą, kad tėveliai neišsiskirtų, kad tėveliai rūpintųsi jumis daugiau negu pinigais? Tai tada vaikas susimasto. Jie supranta, bet kaip padaryti, kad tėveliai suprastų? Čia yra didžiulis baras nuo pačio pirminio pradinio švietimo ir, kokio tai visuomeninio susipratimo. Labai paprasta filosofija, čia nereikia rašyti tokių knygų storų. Čia yra paprastos tiesos ir su jomis reikia eiti į žmonės. Tai yra tas materializmas, tai yra šeimos instituto erozija, kuri pasiekė savo ypatingų išraiškų vakaruose nuo mūsų, kaip Ispanijoje socialistinė vyriausybė dabar jau performavo vedybų sampratą, kur yra, nebėra žodžių dokumentuose tėvas ir motina, yra progenitor A ir progenitor B, bet kodėl tėvas, buvęs tėvas yra A, tai moteris gali protestuoti. Šia einame į kažkokias nesąmonės formales, bet jos ir pavojingos. Nes tas gimdytojas A ir gimdytojas B, jeigu porą sudaro dvi moteris, tai kuri iš jų yra tėvas, gal tada nereikia tėvo sąvokos iš tikrųjų, bet tai kaip susitarti, kuri iš jų yra A, o kuri yra B. Ir mes tokiuose paradoksuose
kurie yra ne tik tai jokingi, bet kurie atveria mums taip pat Europos civilizacijos krizės gelmę ir savižudybę. Nes islamo visuomenėje nėra tokių problemų. Ir ten nėra problemas, kad vaikai tai našta ir problema. Ir nežinau, kaip ten galų gale atrodys pagrindinis žmonijos išlikimo ir buvimo klausimas, kurį būtent eksponuoja krikščionybė kaip savo esmę. Nes mes žinom, kad ir mokytojas neatėjo skelbti krikščionybės, jis atėjo skelbti meilės. Ir tai yra krikščionybė. O meilė yra baigiama sunaikinti. Ir būtent toje pačioje Europos civilizacijoje. Kuo aš būčiau, jeigu meilės neturėčiau? Pasakė apaštalas ir atsakė tą klausimą. Tai dabar, kitaip sakant, būčiau niekas. Tai dabar Europa eina į tai, kad ji bus niekas, neturėdama meilės ir gal net jos, reiškia, išvirkštinės pusės, neapykantos. O ar islamas ateis su meilė ar su neapykanta, jis vis tiek bus pranašesnis. Štai kur yra krizė ir tapatybės didžioji. Ir jeigu mes galime apginti lietuvišką tautinę ir krikščionišką tapatybę, tai mes dar ginam Europą. O mes neinam prieš Europą, mes ginamės ne nuo Europos, bet, taip sakant, ginam ją arba ginamės kaip jos dalis, o ne prieš ją, kad ir sergančią. Ačiū už jūsų dėmesį, jei laikas toks trumpas.